Rašė su Krasnodaro komanda Keisi Riversas, komanda papildė Prancūzijos komandos aukštaūgis Ali Traurė, naujoje Džerso Nets klube rungtyniautis Benas Unda, Rasas Raisas su juo, perdavimas į baudos aikštelę ir du Lorenzo Robert. Turnė žais turbūt ne visas rungtynes ir pataiko iš... Puikiai kamuolį valdo šis amerikietis, puikus perdavimas ir kamuolį iš viršaus kala formos po tos patirtos traumos. Jeretinas atakuoja pats ir pataiko. Gražiai ir sumaniai sužaidžia Lietuvos ryto ekipos įžaidėjas. Dabar vilniečių presingas visoje aikštėje jau buvo drąsiai, galima fiksuoti 5 sekundžių taisyklės pažeidimą ir Lorenzas Robertsas ryštasi tolimą metimui ir pataiko. Lorenzas Robertsas, tai buvo netikėta. 68 procentų tikslumu, svečiai 64 ir vėl Teresas Raisas greuna varžovų gynybą. Gražus. Mindaugas Katilinas prie tritaškio linijos, Babrauskas. Ir štai, taip, trys taškai, Stepas Babrauskas praleidžia aikštėje, kurį laiką rungtyniau ir Goranas Jeretinas. Koks starto greitis! Įspūdinga, neįtikėtinai greit. Krepšį žaidžia Jomantas, tą jis moka daryti. Babrauskas dar kartą bando laimę atakuodamas iš toli ir vėl. Kol kas sąlygas diktuoja svečiai iš Vilniaus. Atsilošęs metą Mindaugas Katilinas ir pataiko. Paskutinę atakai skirto laiko 17 minučių, tačiau buvo pakankamai naudingas atsarginis krepšininkas prancūzams. Goranas Jeretinas. Goranas Jeretinas. Ir štai toks sudėtingas ir taiklus. Goranas. Taresas Raisas nėra labai geras snaiperis. Babrauskas kur kas geresnis ir tai... Jis mums įrodinėja. Raiso Keisi Riversas, išmuštas kamuolys. Raisas išsaugo kamuolį iki galo, du taškai. Beviltiška Krasnodaro klubo gynyba. Jeigu Teresas Raisas prasiveržė. 1:40 min. Didysis futbolas Lietuva Čekija, o šias rungtynės.